Sveiki, mėly bičiuliai. Na, stebiu aš vėl tą visą politinę Lietuvos padangę ir man toks liūdesys yra ir gaila tų žmonių iš tikrųjų, kurie šiaip iš principo yra geri, jų norai yra geri, ketinimai geri yra ir visi nori tų pokyčių, gerų pokyčių. Ir aš matau, kad jie iš tikrųjų gegužės mėnesį ir spalio mėnesį, kada vyksta rinkimai, prezidento ir parlamento rinkimai, Seimo rinkimai. Ir žmonės vėl eilinį kartą bus nuvilti, nusivils, bus liūdni, pikti ir keiksis, nes ir eilinį kartą bus vėl didelis pravalas. Ir aš, kadangi vis dėlto visuomeniniai toje veikloje esu nuo 2011 metų, studentus esu studijavęs tos politologijos mokslus, tai ir esu dirbęs rinkiminiuose štabuose, dabar esu paskaičiavęs 5 skirtinguose rinkiminiuose štabuose sudirbęs, tai yra matęs, kaip vyksta tie rinkimai iš vidaus. Kiek reikia tenais piniginių, žmogiškųjų, administracinių išteklių ir pasižiūrėjęs, kokias yra visų tų kandidatų galimybės, nu aš matau, kad iš tikrųjų antrame ture, kitų metų prezidentų rinkimuose, mes matysime, gali susirašyti ir jeigu aš suklysiu, kaip sakoma, tai tada turėsiu viešai atsiprašyti, bet aš galiu garantuoti 99% antrame ture mes pamatysime Šimonytę prieš Nausėda. Susitiks du tie patys finansinio kapitalo atstovai, už kurių nugarų stovi pinigai, užsieninė parama, administraciniai ištekliai ir netgi iš tikrųjų ganėtinai nemažai žmonių jo žiūri pakankamai normaliai, nepriklauso nuo to, kad va šitą kanalų auditoriją ir kitų kanalų, opozicinių kanalų auditorijas, nu tų žmonių pakęs negali. Bet vienas dalykas, ką mes galvojam, o ką galvoja didžioji dalis žmonių ir kokia yra reali situacija ir kokie yra realūs ištekliai. O visi tie, kurie yra daugiau mažiau savi pozicionuoja poziciniais, na, jie iš tikrųjų neturi nei didelių piniginių išteklių, nei kažkokių judėjimų už savo nugaros ir nepanašu, kai žiūri, ar kokie štabai būrės, ar ką pasirodo, nu, aš nieko nematau. Net ir tas pas vadinamas, nu, Ignas Vėgėlė, kuris čia jau sako, kad jis paskirtas, aš galiu pasakyti, kad jis nevelio nepaskirtas, ir jis į antrą turą išeiti turi gal kokių 2% tikimybę ir tai būtų tik tokių stebuklingų atvejų, jeigu visi tie vadinami antisisteminiai kandidatai sugebėtų tarpusiai susitarti ir visi, tarkim, nu, nuspręstų remti tą patį Vėgėlę, bet taip nebus ir todėl jis irgi antram turė nebus. Antram turė bus tie, kurie turi labai stiprių žmonių, turtingų ir įtakingų žmonių palaikymą ir kažkurių nugaros stovi, na, žmogiškas resursas. Taip jau yra. Buržuaziniai, kapitalistiniai visuomeniai rinkimai yra komercija. Ir jos galima pramušti tik tai vienu vieninteliu atveju, jeigu už tam tikrų kandidatų, už tam tikrų partijų ar idėjų stovėtų labai stipri opozicinė jėga, tai yra būtent su stipria politinė sąmonė, tai yra raštingos masės su stipria politinė sąmonė, ko Lietuvoje nėra ir ko Lietuvoje net nebandoma va tokios dalykos sukurti. Tai yra tik atskiri pavieniai, tam tikri bandymai, tam tikri žmonės bando kažkokį neštą politinę sąmonę po žmonės, o kiti, na, dažniausiai dėja užsiema irgi tam tikrų, na, kaip gerai pasakė Laurynas, infočigonai, jie padavinėja savo tam tikras paslaugas, kai kurie netgi pasiėmė žmonės, kurie nori būti kandidatas prezidentus ir jos naudoja, na, tam, kad gautų savo papildomai peržiūrų, naudoja tam, kad monetizuotų savo kanalus, didintų savo kanalų auditoriją. Tai yra naudojasi tų žmonių galbūt naivumu, patiklumu, kad jie galės kažką pakeisti. Aš nežinau, čia į galvą žmonių neįlysi, bet jas pasinaudos tam tikrams savo asmeniniams tikslams. O žmonės eilinį kartą liks nusivylę. Nes tam, kad pasiektum kažkokį didelį, nes prezidentą savo išsirinkti ir, tarkim, sukurti partiją ir paimti daugumą parlamente, nu, tai čia reikia labai labai daug resursų, tai reikia labai didelio žmonių įsitraukimo. Reikia labai protingų žmonių turėti, kurie sugebėtų organizuoti tokį darbą ir pergrūdrauti visus tos vilnius, kurie turi pinigus ir čia viską valdo Lietuvoje. Nu, mes tai, žiūrėkime, realiai mes su to neturime. Ir mane šiek tiek stebina, iš tikrųjų, kai yra bandoma eiti tokį didelį rinkiminę kovą ir vis tiek mes pakankamai daug pinigų, nes, pažiūrėjau, kad dalyvautum prezidentų rinkimuose, tu turi sumokėti į neklysų 10 000 eurų užstatą, kuris, na, sunkui dar neatgausi, tam reikės lėšų, reklamą ir visa kita. O ar nepaprašiau prieš pradėną tokią kovą padaryti paprastą elementariausią sociologinę apklausą. Tai yra suformuoti klausimyną ir pasiskirstyti po skirtingas Lietuvos vietas ir tiesiog apklausti 1000 žmonių.
ką jie mano apie tam tikrus žmonės, ką jie rinktų Lietuvos prezidentų. Ir tada tu gautum daugmaž realų vaizdą. Aš esu daręs sociologinės apklausas, dariau 2020 metais sociologinę apklausą Kaune, ir ji buvo tikrai labai tiksli ir atspindėjo visus tuos būsimus rinkiminius rezultatus. Ir jeigu tu padarai normalų klausimyną, sąžiningai, tai tu darai tą apklausą, tu gauni tą bendrą, tą visą vaizdą, ką visuomenė galvoja. Nes kiti paleidžia apklausas ten socialiniuose tinkluose, telegramų grupėse, ir jie galvoja, kad čia kažkokį rezultatą gausi. Ne, tu tiesiog bendraminčiai išsisako savo poziciją. Tie žmonės, kurie ir taip jau, tu, žinai, yra tam tikroji informaciniai erdvėj. Bet jeigu tu nori realų vaizdą pamatyti, tu turi eiti po skirtingus miestus, aplankyti skirtingų amžiaus žmonės, skirtingų lyčių žmonės. Ir tada, žinai, tu užduotimus normaliai tos klausimus, neformuluodamas ten nuomonės, nu, tiesiog neutralius klausimus, tu gausi realų vaizdą. Ir kai tu pamatysi realų vaizdą, tada suprasi, ar tikslinga, tada daryti tam tikrą veiksmą, ar netikslinga. Nes dabar visą laiką, aš kiek žiūriu tos vadinamą opoziciją, visą laiką rinkimus eina tarp naura, eisim ir sudalyvausim. Svarbiausias dalykas, kaip įdėmėsiu, sudalyvausim. Mes neinam laimėti, mes einam sudalyvauti. Ir jie sudalyvauja. Išmėto pinigus, jie ištaško tos ir taip ribotus žmogiškus resursus, na ir gauna eilinį kartą pravalą. Čia aišku, kad manęs dabar daug jos piktinsis, oi, kodėl tu čia taip iš karto, o čia vis tiek mes turim tikėti, mes turim laimėti. Na, aš turiu ilgą metą tą rinkimų patirtį, 12 metai Seimo rinkimų buvo, 16, 20 metai Seimo rinkimų, ten buvo savivaldos rinkimai, Europos parlamento rinkimai, aš esu dalyvavęs visos ten žiūrės. Ir visą laiką tas pas per tą patį kartuos ir niekad nedaroma jokių išvadų. Tam, kad įgytum politinę jėgą, tu pradžiai turi suburti tam tikrus raktinius žmonės, kurie kryptingai veiktų. Ir pradėtų pradžiai nuo mažų dalykų, tai yra tos tų dalykų, kuriuose tu gali pasiekti kažkokią pergalę. Nes kai tu pasieki mažam dalykį pergalę, tu pradedi suprasti, o, aš galiu kažką padaryti, aš galiu kažką sukurti. Ir jeigu aš galiu mažoj situacijai kažką sukurti, gal aš galiu didesnį situaciją kažką irgi sukurti. Čia kai kurie tyčiojasi, žinai, kad čia aš manau apie tas man kalbas, apie tos seniūnaičius, apie tam mažąją savivaldą. Ai, čia nieko nelėmė, nieko, nes tai nesvarbu. Nu, tai be abejo, tai rodo žmogaus iš kurio visišką nesupratimą, kas vyksta. Kad išpaugintum žmogų, kuris ateityje galėtų dalyvauti politinėje kovoje, tu pradžiai turi pradėti pratyti nuo mažų dalykų. Nes jis neturi kompetencijos. Žmogus, jis, tarkim, jeigu niekad nedalyvavęs politinėje veikloje, tai jis neturi jokios valdymo kompetencijos, neturi jokių praktinių žinių. Kad įgytų tam tikrų žinių, žmogus turi simti dviem dalykais. Pirmas, tai yra studijuoti pakankamai teisingą teoriją, gauti teisingą informaciją, jei įsisavinti, ir įsisavinti informaciją, perkelti praktiką. Tai yra, turi būti teorijos ir praktikos vienovė. Bet kuriuo atveju visą laiką viskas atsprendžiasi per praktiką. Ir jeigu tu nori užsiimti kažkokiu valdymu, tu pradžioje turi sugebėti mažų lygmenių užsiimti to valdymu. Tu įgauni patirties ir tu įgauni pasitikėjimo tų žmonių, to, kad ir mažam tam lygmenyje, kurie mato, va, tarkim, yra tas seniūnaitis, va, žiūrėk, jis sprendžia paprastus mūsų ūkinius klausimus, ar esi namo bendrijos pirmininkas ir jis sprendžia, tarkim, kad mes, tarkim, už šildymą mokėtume mažiau, kad mes už namo tvarkymo tam paslaugas mokėtume mažiau. Jeigu žmonės tik šnekasi tarpusė su kaimynais, palygina, o žiūrėkit, tie, tarkim, už laiptinio valymo moka tiek, o tie moka mūsų kaimynai tiek. Žiūrėkit, mūsų namo bendryje, mūsų namo pirmininkas įsprendė šitą klausimą ir jis padarė tai pakankamai geram lygmenyje. Mes sutaupom kiekvieną ten mėnesį, ten, kad ir po 10 eurų, žinai, visą kitą. Nu, jau šistas, jau žmogus gali spręs problemas. Mes galim tą žmogų deleguoti toliau. Lygitis pas seniūnaičius. Dariau aš apie tai video, agitavau žmonės eiti seniūnaičių rinkimus ir nei vienas nėjo, nes niekam tai nėra įdomu. Pakartosiu, aš buvau dvi kadencijas seniūnaičių, aš esu tą rajoną, tai yra mano Baršauskas seniūnaityje, tai tas kampelis Kaune yra, kur prie Baršausko gatvėje, Grovrovko, Riomerio, Biržiškų, aš tenais 4000 gyventojų gyvenu, aš per dvi kadencijas, man ten pavyko pritraukti 15 tūkstančių eurų, pavyko per dvi kadencijas apkarpyti konservatorių ten plėšomus tos pinigus skiriamus seniūnaityjams, pavyko skirti tokioms organizacijoms, kurios tikrai užsiema normalia veikla, tarkim, vienai organizacijai pavyko išmušti ten, kad ir nedaug tą 1000 eurų, bet jie sugebėjo 20 vaikų apmokyti plaukti. Kitai organizacijai, kuri užsiminėjo su vaikų stovyklėlės darė, tai su vaikais, kurie yra iš socialių šeimų. Tai yra smulkus dalykai, bet yra realūs projektai, kur tu gali kažką konkretaus padaryti. Ir aš tą dariau būdamas vienas.
vienas Kaunės Seniūnaitis iš 60 galimų. O jeigu iš 60 galimų Kaunės Seniūnaičių būtų mūsų 20. Ir būtų plius per kokias kelios bendruomenės, kur irgi mūsų pažiūrų žmonės būtų įsisteigę. Kaip visą tai vyktų? Mūsų tos bendruomenės, mūsų bendraminčių bendruomenės rašytų projektus, o mes būdume sėdėdami Seniūnaičiais, mes tos projektus svarstytume ir tos projektus priimtume. Per 6 metus per Kauną Seniūnaičiai perskirdavo 500 000 eurų. Tai ar daug ar mažai? Kiekvienais metais 500 000 eurų. Ir jeigu sėdi normalų Seniūnaičiai, jeigu mes turime savo bendruomenės įsisteigę, mes tą 500 000 eurų galime protingai panaudoti. Nes čia dabar jie panaudomi tie pinigai visiškai neprotingai, jie yra visiškai ištaškomi per išpūstą sąmatas, išplaunami ir taip toliau. Aš tą kiek galėdavau, aš tą braukydavau, ir to mes žiauriai ten nekesdavau, ten kiti tenais kitų partijos stovi. Nes tarkim ateina samata už kokį 20 000 eurų, aš palieku 5 000 eurų. Vienu žodžiu 15 000 eurų nubraukiu ir visą bizniuką jums sugadinu. Nes tai tiesiog, kai padaro kokį nors idiotišką renginį už 20 000, ten atlikėjams išpūsti samata į didelę. Ir jie tiesiog pinigus ten po to su juodais ten tais atlikėjais pasidalina ir tiesiog taip ištaško pinigus. O mano atžvilgiu, aš tos pinigus stengdavau taip panaudoti, kad būtų kiek įmanoma taupiau ir tikslingiau ir kiek galima daugiau gerų dalykų padaryti. Bet kadangi aš būdavau nuo vienas, aš tai be abejo, aš visko nepriedau viso Kauno, aš priedau tik mažą tokį tam tikrą teritorijos dalį. Tai aš jau kiek kartų šnekėjau. Dabar aš tas traukinys nuvažiavo, kiti Seniūnaičių rinkimai vyks 27 metų rudenį, nu, tai tiesiog mes, kadangi nenorim prisimti atsakomybę už savo miestus, su savo kaimus, su savo rajonus, nu, tai be abejo, ateina kiti, kurie tos prisiema tą atsakomybę ir įsideda savo kišenę. Jeigu mes būtume susiorganizavę tuos savo Seniūnaičius, jeigu susiorganizuotume savo bendruomenės, kas yra visiškai paprasta, nesudėtinga ir nereikalauja milžiniškų laiko išteklių, mes jau turėtume piniginį ir projektinį pagrindą daryti gerus dalykus, tarkim, užsiimti, dirbti su vaikais, daryti paskaitas, mes gautume lėšų, mes galėtume išsinuomoti patalpas, mes galėtume kažkokį tokį honorarą mokėti žmogui, kuris atvažiuoja, ten, bent jau kūrą apmokėti ir sudaro paskaitas. Mes galėtume visą tinklą padaryti Kaune, tarkim, tų paskaitų protingų, kur skleistume gerą informaciją ir galėtume tuos pačius netgi kandidatus kviesis, kol jie nėra kandidatai ir jie tuos populiarinti iš tikrųjų. Bet visą tam, kad padarytum, tu reiškia, tu turi turėti raktinius žmonės tuose savo seniūnaityjose. O viso to niekas nesivargina daryti. Nėra jokio to organizuoto darbo šitą kryptimį. O tai yra visiškai paprasta, aš kaip visada ir tada skelbiu, ir dabar skelbiu, sakau, hebra, kas nori užsiimti tais paprastais gerais darbukais ir palengva kartu augti toliau, rašykit, susitarsim, susiderėsim, aš pamokysiu, padėsiu, pareklamosiu, vienas kitą pareklamosiu, vienas kitą pakelsim. Ir ten laimėti yra nesudėtinga to Seniūnaičiu tapti. Ten susirinkimai vykdo kartą per 3 mėnesius ir žindo valandą kokią laiko susirinkasi Seniūnaičiais, pas Seniūnijoj. Ten yra darbotvarkė, jie visi kitam išsako kažkokius tenais reikalus einamuosius, sprendžia, kartais su Seniūnu užtenka spręsti tam tikras problemos, tarkim, na, kelius ten kažkur tai biškiai reikėtų pasfaltuoti, ten kokius soliukus, ten medžius apgenėti, nu tokius einamuosius klausimus ir kartą metuose skirsto tą biudžetą, viską. Aišku, jeigu Seniūnaitis aktyvus, jis gali toliau kažką ten bendrauti, tarkim, aš ten dalyvaudau namų renovacijos projektuose, mane gyventojai pasikviesdavo, aš ten padėdavau jiems pakovoti už geresnius renovacijos planus. Riomerio gatvė tik įvyko renovacija. Tai jeigu tu aktyvus, tu gali savo darbą daugiau prisikraus, jeigu tu esi tiesiog normos ribosi tą aktyvumą išlaikai, užtenka labai minimalaus aktyvumo. Tačiau tu gali dalyvauti tam tikram, kad ir mažo lygmens, bet svarbiame procese. Ir jeigu daugiau tokių žmonių atsiranda, mes galime jau vieną grandį sutvarkyti. Kita grandis yra namų bendrijos, kaip ir minėjau, irgi tai nėra sudėtinga, plus, tarkim, mano namų bendrijos pirmininkas darbo įdeda minimaliai, nes jis per laiką išmoko, kaip sakoma, automatizuoti visus procesus, jau įpratęs, viskas aišku, ir tas namas ten tiek daug priežiūros nereikalauja. Jis kas mėnesį uždirba 400 eurų už to namo ir namo gyventojai moka visas mažesnės sumas už šilumą, jie moka mažiau už tvarkymą, visi tenais irgi namo tvarkymo reikalai eina per bendriją, per pirmininką, irgi gaunas viskas pigiau, nėra ištaškoma, nepasiema ten kokia nors būsto valda, savo papildomų pinigų, nes tai daro pelną. Pas namas save daugmaž išsilaiko. Ir netgi iš tikrųjų gali planuoti tolesnius tvarkymo darbus, nes jie turi savo kaupiamąjį fondą, iš kurio gali kažką protingo paskirti. Ar tai nėra svarbu? Ir kiekvieni žmonės, kurie dalyvauja Seniūnaičių, kuris dalyvauja bendruomenės veikloje, kuris dalyvauja namo pirmininkų yra,
Jie visi bendrauja su žmonėmis ir įgyja tam tikrų žmonių pasitikėjimą. Ir jeigu mes turime per visą Lietuvą kokį 50 žmonių, kurie vienas yra senaitis, kitas yra namo pirmininkas, kitas yra bendruomenės pirmininkas, mes turim konkrečius žmonės, už kurių nugrostoji dar potencialiai kažkiek žmonių. Tai yra pagrindas, ir jeigu dar jie studijuoja normaliai teoriją, jeigu jie nėra šiaip idiotai, mes galime jau kažkokį daryti tokį karkasą organizacinį, iš kurio galbūt kažką ateityje, per tam tikram laikotarpiu, galėsim būti greučius kažkokios būsimos normalios politinės organizacijos. Aišku, iki to dar laiko dar reikėtų praeiti dar kitus etapus. Kitas, aišku, etapas yra, tai be abejo turi būti normaliai žiniasklaida, kad pasiektum kitus žmonės, kad galėtum išpopuliarinti efektyviai dirbančius namų pirmininkus, seniūnaičius, bendruomenių pirmininkus, išrinkti tų. Sakyti, va, žmonės, žiūrėkit, va, čia tam rajone yra bendruomenė, kas nesą dar toje bendruomenė, prisijunkit, va, pasikviesim, pašnekėsim bendruomenės pirmininkai, sakys, kokios yra problemos, mes jiems kas galim padėti. Ir tas žmogus bus žinomas ne tik, kad dirbantis savo konkrečioje veikloje, bet ir jis be abejo pamatys kaip potencialo, galbūt savivaldos politiką, galbūt į Seimą galėsim jas iškomandiruoti, bet tai yra žmogus, kuris dirba konkretų darbą konkrečioje vietoje, o ne tik šneka per YouTube'ės kanaliuką ar dar kažkur, kas irgi yra reikalinga, bet kai yra kažkoks konkretus darbas, kai tu žinai, kad jis gali susitvarkyti, tarkim, su 10 žmonių kolektyvu, ten, su 20 žmonių kolektyvu, kad jis jau yra pajėgus tam, tada tu gali jau kažką daugiau planuotis. Na ir be abejo, kaip visą laiką, aš mano mėlymas arkliukas yra profesinės sąjungos. Normali profesinė sąjunga gali padaryti labai daug. Ji gali iškovoti geresnę algą, ji gali iškovoti geresnės sąlygas, ji gali sukaupti lėšų, nes normaliai valdoma profesinė sąjunga turi daug lėšų, nes, pažiūrėjau, Amerikoje profsąjungos būdavo kai kurios tokios turtingos, kad jos galėdavo mokėti, pažiūrėjau, pensiją savo nariams išėjusiems į senatvę. Galėdavo netgi pirkti tenais nekilnojamą turtą ir apleisti savo spaudą ir ką tik nori, ta prasme. Tai yra milijoninės lėšas turėdavo. Tai įsivaizduokime, jeigu mes einam tokiu keliu, turim savo seniūnaičius, kurie tvarkosi, žinai, savo tas seniūnaitijas. Aišku, žmonės mums gali dubliuotis, gali būti ir seniūnaitis, ir namo pirmininkas, ir dalyvauti profsąjungos veikloje. Mes turim toj pozicijoj žmonės, ir mes galim daryti bendrus projektus, kurie apjungus jėgas vis taptų vis didesni ir didesni. Mes galėtume finansuoti savo žiniasklaidą. Mes galėtume tada, jeigu turim normalias profsąjunginės lėšas, ir jeigu mes, tarkim, profsąjungos nariai nusprendžia, kad, va, tarkim, o šitas žmogus atstovautų mūsų interesus, jis savo gerai dirba, tarkim, kokiame seniūnaičių seniūnaityje, jis yra, tarkim, profsąjungos narys pas mus, jis yra namo pirmininkas ir šiaip adekvatus bičas, davai keliamės į, tarkim, į savivaldą arba į merus. Ir mes tada profsąjunga skiria lėšas, nusprendžia, balsuoja, skiria lėšas ir finansuoja jo rinkiminę kampaniją, ką puikiai galėtų daryti. Kitas variantas yra normaliai išvystyta profsąjunginė veikla, ką profsąjungos nariai turi svarbiausia - ginklą. Patys stipriausiai ginklą, kurio neturi jokios opozicinės partijėlės. Ką gali daryti profsąjungiečiai, jeigu jinai gausi profsąjungą? Jie gali nedirbti. Tai įsivaizduokit, yra profsąjunga, kuri, tarkim, troleibusų vairuotojų, autobusų vairuotojų arba šiukšlių išvežėjų profsąjunga. Netrodo, kas čia tie šiukšlių išvežėjai. Bet, tarkim, šiukšlių vežėjai, tarkim, nusprendžia dėl vienokių ir kitokių priežasčių, Lietuva, aišku, politiniai streikai kaip ir nėra galimi, bet, tarkim, jeigu valdžia daro visišką bespridėlą, streikas, susibūrė streiko komitetas ir nusiunčia ultimatumą vyriausybei, kad pakeiskit sprendimą. Jie, aišku, atsisako, ten įvyksta prieš tai perinamas laikotarpis, nu, tarkim, įvyksta kažkoks piketas, mitingas, į mitingus, aišku, visada nereaguoja. Ir tada, tarkim, profsąjungas normalios, mūsų profsąjungos, kurias mūsų pažiūrių žmonės kontroliuoja, ir pradėtų daryti streiką. Nevažiuotų autobusai, nevažiuotų troleibusai, nebeišvežtų šiukšlių, miestas būtų paralyžuotas. Ir vairuotojai dar susivežę savo, tarkim, transporto priemonės, tiesiog pradėtų blokuoti kelius, arba jeigu neblokuoti kelius, tai bent jau susirinktų prie Seimo ir palapinių miestelių pastatytų. Spėkit, kaip į tokį protestą reaguotų. Be abejo, tokį protestą reaguotų mygo, nes tą visą protestą pajaustų visas miestas, visa šalis. Tai ne šiaip, kad susirinka ten 100 ar keli tūkstančiai žmonių prie Seimo, niekam tai neįdomu, didžioji dalis gyventojų to netemato ir negirdi, bet čia įvyksta normalus streikas, kuris paralyžuoja miesto gyvenimą, neišvežama šiukšlės, jis pradeda smirdėti, pradeda žiurkės lakstyti, ir tada visi, o, kas čia vyksta? Vyksta streikas, aha, o dėl ko vyksta streikas? A, tokie reikalavimai, jo, nu, žiūrėk, gal teisingai jie kelia reikalavimus, ir tada bet kokia valdžia automatiškai eina į derybos ir tada bando tartis.
Nes jie pamatų, tai yra jėga. Svarbiausias dalykas politikui yra jėga. Jėga valia. O kad tą jėgą valia, tai įgyti, tu turi atrykti tam tikrus žingsnius, tai yra sugebėti organizuotis. O kad žmonės sugebėtų organizuotis, jis turi sugebėti išmokti dirbti kolektyvę. Pradžiai išmokti dirbti seniūnaičių, namo bendryje išmokti dirbti, profsąjungoje išmokti dirbti, išmokti su žmonės suvienyti, tarkim, kovai pradžiai dėl tų paprastų ekonominių interesų, pagerinti jų būtį, o po to žiūrėkime, mes galim kelti ir tos politinius reikalavimus. Atrodo viskas paprasta, svarbiausia visą tą, ką aš pasakoju, pasaulyje kuo puikiausiai veikia. Bet Lietuvoje kažkodėl to keliu niekas nenori eiti. Visi nori kažkur tai iš oro pasidarykim prezidentą, iš oro išsirinkime Seimo narį. Nesvarbu, kad pinigų nėra, nesvarbu, kad žmonių dirbančių nėra, nėra kas specialistų, nėra kažkokių organizacijų palaikančių, nieko nėra. Viskas tušia, vėja švilpoja. Bet mes turim ambicijas laimėti prezidento titulą. Ir aš tada, žinai, visą laiką galvoju, lemba, nu žmonės geri, nesinori man jų, žinai, žeisti ir skaudinti, už manų kažkaip švelniai pasakyti ar kitaip pasakyti, žinai. Bet tai yra, nu, visiška klounada, cirkas ir eilinį kartą apgausias eilinis pravalas yra. Tai jeigu žmogus sveria 50 kg, niekad nesiboksavęs, nesportavęs kovinių sporto šakų, ir jį įmeti muštis prieš sunkia svoris boksininkus, kurie sveria 120 kg. Ir kurį visą gyvenimą profesionaliai sportuoja. Na tai be abejo, ten sudaužys, suminkis ir jis bus sulošintas. Tai kam mesti žmogų, kuris neturi jokių šansų laimėti į politinę kovą? Tai yra ištaškai savo visus išteklius ir įlinį kartą lieki nusivylęs. Kiti sakys, ai, bet čia nėra laiko, kada čia reikia greitai skubėti, nes čia voj dega, jeigu mes ne dabar neišsirinksim prezidentą, mes tas būsim žlugę. Na, žiūrėkime. Žmogus nori įsivirti sriubą. Nu, tu turi pasiruošti ingredientų, puodas, ten, vanduo, tenais, ten, daržovės, aš nežinau, jeigu daržovės sriuba, ten, dar kažko prieskonio, dar kažko reikia. Aš tai atbėga kitas žmogus, nėra kada, reikia greitai, paimk puodą, suberk viską ir tiesiog užkaisk. Ir viskas, nu, ten, pasiūrėjom, be vandens, be nieko, nu, tai be abejo, kad nieko nesigausi, bet kitas sakys, nereikia kada, čia greitai reikia daryti, nereikia susirinkti produktų, nereikia pasiruošti nieko, žinai, tam birimo procesui. Tai lygiai taip pat atrodo ir ta politika yra, žinai, nepasirašė, nepasidarė žmonės tų namų darbų, nepasiruošė organizacijų, neturime informacinės klaidos normalios, nes mūsų kanaliukai tie opoziciniai yra labai maži. Ir aišku, jie labai skirtingi tarpusė besiniovinantis. Mes neturim tos informacinės hegemonijos, nes jeigu tu nori kovoti prieš tos milžiniškus pinigus, tu turi, kaip sakoma, turėti tokią ideologinę ir informacinę hegemoniją. Tai reiškia, tu turi būti žingsnį prieki jų. Mes visais frontais atsiliekam, mes pralaimim visais įmanomis frontais ir mes esame tokių kolapso stadijoje. Ir vienintelis būdas ir legalus, ir už kurį tave niekas neteis, nebaus, tai yra būtent eiti tokiu keliu. Tai yra kurti bendruomenės, kurti profsąjungas, kurti eiti seniūnaičius, kad ir dabar aišku toli tie seniūnaičiai, nu taip, bet dabar gali užsiimti kurti bendruomenės, kurti profsąjungas. Niekas netrūdo kurti elementarius diskusijų klubus. Aš kiek metų čia šneku apie diskusijų klubus, kol kas Kaune įsiliepė vienas žmogus, kad jis, nu, visai norėtų dalyvauti diskusijų klube. Yra patalpas, galim pasiorganizuoti laiką ir daryti elementarų diskusijų klubą, tik aišku, norėtis, kad žmonės susirinktų, na, norintis normaliai mokytis ir norintis normaliai judėti priekį, o ne tiesiog šiaip pabalbatuoti apie nieką, nes, nu, gaila laiko. Kol kas yra tik vienas žmogus, kuris nori diskusijų klubo. Yra dar viena idėja, kurią aš irgi tokį turiu suburti nu, žmonių, kurie patinka informacija, kurie mėgsta analitinį darbą, tiesiog padaryti normalią grupę žmonių, kurie užsiimtų, tarkim, sociologiniam apklausom ir kurie gautų apklausinėtų žmonės ir turėtų realią situaciją apie, nu, kaip žmonės ten gyvena. Tai yra, be abejo, irgi tai reikalautų darbo, bet mes, tarkim, padarydami periodinės apklausas, galėtum, va, tai yra apklausa, jinai apklaustas tūkstantis žmonių, mes va turim tam tikrus duomenis, mes žinom realią situaciją, tarkim Kaune, kaip žmonės galvoja, arba Vilniuje galima padaryti tokią pačią apklausą. Tam, aišku, reikia darbo. Viskam reikia darbo, bet niekas nenori dirbti. Niekas nenori dirbti. Šiaip tame pliusas yra, kad ir sisteminiai visi tie mėgsta dirbti tik už pinigus, dėl to seniūnaičių seneina, dėl to seniūnaičių tapti yra lengva. Ten nėra algos, ten niekas nesiveržia į tos postus. Bet jie turi tam tikrų atskirų momentų, apie kuriuos pradžioje minėjau, su kuriais, jeigu normaliai organizuojantis, tu gali išjudinti tam tikrus procesus. Tai yra
finansuoti savo sukurtas bendruomenės ir jų kūriamus projektus. Ar tai yra blogas dalykas, tarkim, Kaune turi kokias 5 bendruomenės, turi kažkas seniūnaičių kažkiek, ir jie rašo projektus ir jie gauna finansavimą. Plius dar šiaip jie gali gauti finansavimą, jeigu jie nėra kvaili ir sugeba rašyti projektus, ką galima išmokti ir ką galima apmokyti. Bet to niekas nedirba. Tai, kai manęs net klausia, kodėl aš nenoriu dalyvauti politinėje veikloje, tai aš nematau, su kuo dalyvauti politinėje veikloje. Nes aš matau vien tik politinės imitacijas. Tai kam man dalyvauti veikloje, kurie iš karto automatiškai yra pasmerkta pralaimėjimui? Kam gaišti savo laiką? Tai geriau tą laiką skirti kažkam savo šeimai, daugiau padirbti, uždirbti pinigų. Nes per savo tą 12 metų visuomeninę patirtį aš sudalyvavęs begalį tokių bergždžių reikalų, kada aš jaunesnis toks iš tos iniciatyvos, noriu įbėgu, dalyvauti, čia reikia daryti. Ir, bet kažkurio momentu vis tiek tu pradedi suprasti, pradedi žiūrėti, kažkodėl nesueina galai, o kodėl, pradedi analizuoti ir pamatai, kad visą laiką tas pats scenarijus vyksta, toks politinės kovos imitacijos scenarijus vyksta ir visą laiką nepasimokom ir vis iš naujo ir iš naujo ir iš naujo. Kaip jis dabar su tais prezidentų rinkimais, aršiausiai dabar tapo vieno kandidato rėmėjais tie, kurie visą laiką juokiasi iš tų, kurie eina rinkimus, jis vadina idiotis, kad ko jis eina tos rinkimus, boikotuokit rinkimus. Dabar jau ne, jau neboikotuokit. Arba anksčiau tie patys žmonės sakydavo, kad prezidentus Lietuvoje nerenka, o paskiria, o dabar, tai kaip, eikit į rinkimus, reikia palaikyti prezidentą. Tai kyla klausimas, kodėl jūs taip keičia tas pozicijas. Jeigu jūs prieš tai sakėt, rinkimai yra nuperkami ir nieko nekeičia, o dabar kodėl tai pasidarėt labai aktyvistai tų rinkimų. Tai da kyla klausimas, kad tam yra tam tikris suinteresuotumas. Suinteresuotumas paimti vieną šiuo metu tam tikrai mūsų auditorijos dalį populiarų žmogų. Ir tiesiog jį, nežinau, ar jis pas supranta, nesupranta, aš nežinau, neįlysiu galvą. Ir tiesiog panaudoti, kad pritraukti peržiūrų ir atgaivinti savo numirusius YouTube kanalus. Užauginti auditoriją vėl iš naujo. Kai bus tie žmonės nereikalingi, jie bus taip pat įspjauti ir apšikti, kaip ir dauguma kitų anksčiau buvusių. Mes puikiai atsimenam, kai seniau mūsų auditorijos žmonės seniau mėgdavo Rolandą Paulauską. Žiūrėdavo irgi visi tik už Rolandą Paulauską, tik visą kitą. Po to buvo Rolandą Paulauską, ką, nu, tepo nereikalingas, pramėti niekam dabar neaktulus. Tas pats buvo su Mikalausku, irgi Mikalausku pasiėmė, Gurienė, gerai monetizavo, kanalą padidino tą, visą kitą. Irgi Mikalauskas, kurio jau atsibodo žmonėms, nu dabar už Eduardą Vaitkų yra. Eduardo Vaitkų irgi kažkurio momentu bus jiems įdomus, po to jį vėl visi numes ir niekam jis taps įdomus. Atsiras kita kalbantį galvą, kuri vėl bus įdomi kažkam. Ir vėl kažkas jį pasims, kažkas monetizuos, kažkas iš jo darys kažkokią savo, gaus tam tikrą finansinę ar kitokią naudą. Tačiau ir iš esmės tai procesas nesikeičia, visą laiką tas pas gaunas rezultatas. Ar gaunas rezultatas nulinis. Kas ir to, kad dalis žmonių žiūri, tarkim, viskas tvarko, susitinku daug ką, ką sakė Rolandas Paulauskas, susitinku daug ką, ką sako Mikalauskas, sutinku ir su vaikum, viskas tvarko, daug ką dalykų teisingai pasako. Bet procesas tai nejuda. Rezultatas vis tiek toks pat nulinis gaunasi. Mes nesukūrėm jokių struktūrų, jokių organizacijų ir mes jokio politinio rezultato taigi negaunam iš viso to. Tai reiškia, tada einama blogų kelių, reiškia, ne taip reikia daryti, kitaip reikia daryti. Ir vienu, kai iš kai kurios variantų siūlau, jie yra paprasti ir jie nereikalauja kažkokių didelių piniginių išteklių, jie tiesiog reikalauja tam tikro sisteminio, neypatingai intensyvaus, bet sistemingo tokio kasdieninio patruputį darbuko. Bet nesiranda norinčių dirbti. Tada kyla klausimas, ar Lietuvoje apskritai kažkam reikalingos permainos, gal tiems, kurios reikalingos permainos, tie, kurie iš tikrųjų nori permainų, jie nėra pajėgus jų padaryti. O tie, kurie yra pajėgus tas permainas daryti, jiems neaktualu. Jau siema kitais dalykais. Jie pinigus kala, ar jiems yra viskas pusėvelnių. Jie gal ir nepatenkinti, bet jie nėra tiek nepatenkinti, kad pasijūdintų ir reitų dirbti. O tie, kurie tikrai nepatenkinti, jie galbūt jau yra per daug garpaus amžiaus, per daug politiškai neraštingi, tiesiog atlikti tos paprastus darbus. Jie yra nepajėgus tiesiog intelektualiai dirbti. Nenori žiaist, bet taip yra. Nu, yra žmonių, kurie tarkim geri, jie už geras idėjas, bet jie tiesiog netinkami jokiam darbui yra. Tiesiog nieko jie gali su jais daryti. Tai tada elementus dalykas. Reiškia, tada mes nesam niekam pajėgus. Tai reiškia, ką tada? Ką tada daryti? Nu, tada reiškia ieškoti po vieną tą žmogelį ir tada mes būrėmės į mažas grupelės, po truputį auginamės, didinam kanaliukus, dirbom informacinėje erdvėje ir ieškom, kaip sakoma, taip, tų daimančiukų ir tų daimančiukų tas formuojam kažkokias struktūras, kurios ateityje išaugs į kažkokį platesnį vaizdą.
Ir be abejo, tada mes turim labai ilgą tą perspektyvą ir todėl reikia orientuotis jaunų žmonės, su kuriais galėtų 10 metų į priekį tam planuoti. Nes dabartiniu etapu, aš kiek žiūriu, kad ir kaip liūdno tai būtų konstatuoti, dabar Lietuvoje na, visiškai nėra jokio potencialo, nei intelektualinio, nei valios užtaiso tokio, kuris va, eisim, darysim, sukursim, pakeisim. Nes svarbiausia suformuluoti, vardan ko mes norim tų permainų, nes nu, aš įsivaizduoju savo pusės, aš pažiūrėjau, noriu pats valdyti šitą šalį, aš nenoriu, pažiūrėjau, kad kažkas sėdėtų valdžioje ar man nurodinėtų ir priimtų netinkamos man sprendimus, aš noriu, kad aš, mano pažiūrų žmonės ir visi kiti geros valios žmonės, mes patys valdytume šią šalį ir patys priimtume sprendimus. Tai pradžiai galbūt mažesnėm lygimėje būtų, didesnėm, dar didesnėm, galiausiai keistume taip santvarką, kad tiesiog visas valdymas būtų automatizuotas ir visi norintys galėtų dalyvauti tam valdyme. Tai yra labai lengvai padaromas dalykas. Tai būtų žmonių valdžia. Tai būtų galima padaryti, bet tam reikia, kad žmonės to norėtų. Ir ne tik norėtų, bet ir turėtų valią veikti, siekti to. Bet kažkodėl to žmonės link to neina. Reiškia tada, reiškia nepakankamai nori. O jeigu nepakankamai nori, reiškia to ir nebus. Tai paprastas dalykas, todėl tikėtis, jeigu mes mažam lygmenyje nesugebam kažko padaryti, tai tikėtis, kad mes dideliam lygmenyje padarysim, na tai be abejo, tai gaunasi na, kažkoks utopizmas. Tai kad ir kaip liūdna taip tą pripažinti, bet iš tikrųjų taip yra. Ir visi tie, kurie sutinka jūs šitą laidą, paimkite kažkur, užsisaugokite ir po pusės metų įsitraukite. Ir jūs pamatysite, kad aš sakiau vis dėlto teisybę. Nes, nu, tiesiog aš matau visas tas bendras tendencijas. O visi tie, kurie tikrai nori, kad ir po truputį judėti priekį, nu, tai be abejo susisiekti su manim, mes galim susiderinti, susitikti ir bandyti kažką žiūrėti, tartis, ką galima padaryti. Tai aš dėl to į to žmonės orientuojas, kurių nėra dauguma, bet kurių vis dėlto šiek tiek yra. Tai yra tie, kurie vis dėlto nori po truputį bent judėti į priekį. Nes dideliai žingsnės nepajudėsim, tam mes neturim išteklių. Bet mes galim tam tikrus dalykus pasidaryti, tai yra pagrindą susikurti kažkokį, įgyti kažkokį žinias, palengvyti gyvenimą kažkokiai daliai žmonių, tą galima padaryti ir tai pakankamai nieks neuždraus to padaryti, yra visiškai teisėtos tos priemonės. Tai va, draugai, va tokios va mintis yra, norėtųsi, aišku, pradžiuginti žmonės, kviesti kovą, visą kitą, bet, na, nesinorima žmonių mulkintis, nes jaučiu vis tiek tam tikrą atsakomybę. Šitam kanale visą laiką stengiuosi sakyti tiesą, sakyti tikslią informaciją, neusiemu aš nei gandų nešiojimu, nei pletkais yra. Ar tai žmonėms patinka ar nepatinka, na čia jų yra pasirinkimas, aš žinai, negaliu žmonėms nurodyti, kaip jiems galvoti ir kaip elgtis, bet mano yra tokie bendri patarimai. Norim dirbti, tvarkoj, susisiekiam, dirbam. Na, norite tikėti iliuzijom, viskas tvarkoj, jūs turite tokią teisę, tikėkite iliuzijom, bet neliūdėkite, po to, kai tos iliuzijos suduš, nes jos dažniausiai iliuzijos sudūžta, nes jos nėra nieko paremtos. Tai va, draugai, ačiū už tai, kad klausote ir iki sutikimo kitose vaizdo įrašuose. Iki.